Labas. Atleisk, jei atrodau pavargęs ar su Dragon Ball plaukais. Šiek tiek neišsimiegojau, bet labai norėjau padaryti šitą video. Tai vakar vyko Centurija, Kentauras, Centurija, na kažkas tokio. Žodžiu, parkūro varžybos. Tai buvo turbūt unikaliausios parkūro varžybos Lietuvoje ir jas suorganizavo du bičai ir savo meilę parkūrui išjudino visą bendruomenę. O varžybos buvo tokios, visi gavome 100 užduočių, jos paskirstytos buvo po visą Vilnių ir per 7 valandas turėjome atlikti kuo daugiau jų. Užduotys buvo suskirstytos skirtingais lygiais, žaliai pažymėtos užduotys buvo vertos 2 taškų, geltonai pažymėtos užduotys buvo vertos 3 taškų, na ir pačios sudėtingiausios raudonos užduotys buvo vertos 5 taškų. Eiliškumą, kur ir kokias užduotis atliksi, turi planuotis pats, bet reikia atsiminti, kad tam turi 7 valandas. Automobiliais naudotis negali, gali naudotis viešuoju transportu, gali naudotis kitomis dviratėmis priemonėmis, išsinuomot bolto paspirtuką ar kažkas tokio. Na ir apie ką šitas video, tai vakar aš pasistengiau, bet tikrai pasistengiau ir pavyko laimėti pirmą vietą. Ir kadangi varžybų formatas toks, kad tu turi nufilmuoti savo užduotį, įkelti ją į talpyklą ir siųsti vertintojams, tai po vakar turiu nemažai medžiagos su savo atliktom užduotim. Šio video neplanavau ir darau taip, kaip atsimenu, ir kol dar geros emocijos su manim, todėl gali būti šiek tiek klaidų, galbūt ne visos mano atliktos užduotis ar kažkas, bet važiuojame pasižiūrim, kaip viskas atrodė iš mano perspektyvos. Beje, aprašyme sumesiu naudingas nuorodas, jeigu jums įdomu parkūras, kad žinotumėt ką pasiekti ir kur stebėti visą tai. Na, o dabar šokam prie užduočių ir pasižiūrim video. Tai kadangi eiliškumas nėra svarbu, pradėsiu nuo 91 challenge'o, tai ketlypas. Pirmą kartą dariau, bet iš pirmo kartą ir pavyko. Gana sudėtinga, bet drąsos tiesiog reikia. Šito nepadariau iš pirmo karto, bet čia toks warm-upas gavosi prieš kitus triukus. Ne, gali varyk. Pagal tai, kaip visiems sekėsi su šitu, nežinau, ar jis tikrai žalias turėtų būti, bet man pasisekė. O šitą darant jausmas aфиgenas. Ačiū Elviui už palaikymą. Su šitu save nustebinau, nes labai seniai tokių nedariau ir išėjo. Nebuvo tikrai lengva, bet išėjo. Šitas pavyko iš kokio 3 karto, bet labai juokingai. Okay. Na ir šitas toks techninis challenge'as tikrai žalias. O čia yra nesąmonė. Jeigu nebūčiau padaręs iš pirmo karto, būčiau tikrai nekartojęs, nes tos dienos skausmingiausias. Labai didelis smūgis į delną, į trapeciją, į visur. Baisus ir gali būti skausmingas, bet all good. Šitas sudėtingas tik tiek, kad baisu sulaužyti tą smėlio dėžę. O šitą šiek tiek nuvertinau, nes vos neparpuoliau. Straidus dariau kokius 3 kartus ir jau galvau, pasiduosiu, nedarysiu, bet apsiskaičiau, kaip tiksliai dėliotas kojas ir pasirodo įmanoma. Šitam šuoliui prireikė keltos bandymų, kad tiksliai pataikyt. O šitam spote patikrinau žolės minkštumą, nes keletą kartų ant užpakaliuko gražiai nukritau. O čia kaip pomidoriukas į sieną išsitaškau. O šitas toks paprastutis, bet čia sugaišau nemažai bandymų. Kai kurie challenge'ai susiję su Bonobo laipėjimo sale, tai turbūt tą dieną jie buvo vieni sudėtingiausių ir aš jų šiek tiek privengiau, tai šitą irgi žiauriai sunku buvo daryti. Daug kartų kartojau, saulė kepino ir truputį prasidrėskiau delną. Na ir su šitu challenge'u Elvis irgi žiauriai pagelbėjo, nes iš pradžių netaip perskaičiau challenge'u, tai jis padėjo suprasti man ir paskolino kepurę, nes be kepurės būčiau nepadaręs, saulė žiauriai plieskė į akis ir nieko nesimatė.
Nejuokausiu, žalias challenge'as, bet sunkiausias turbūt tos dienos challenge'as, nes labai techniškas ir žiauriai negražiai atlikau. Nors langas plastikinis, vis tiek norisi labai atsargiai daryti šitą šuoliuką. Kadangi prie užduočių buvo pateikti video, tai pabandžiau ir gavosi, nes šiaip tai net nežinau, kad taip galiu. Labai baisus šitas buvo, tikrai keletą kartų dariau kaip minimum. Dar baisesnis, nes bėgimo metu nematai, kur turi šokti, tai turi pasitikėti savo kūnu ir bandyti. Vėl bonobo, vėl sunku, viršutinė kūno dalis pavargus, nusilpus, tai labai sunku į viršų lipti. Šitas challenge'as ilgas laiko atžvilgiu, todėl video pagreitinau du kartus. So that person who wins all of this, he got 42 challenges, over 7 hours, close to half. He got 127 points. And that person is a man who was, again, on a mission, focused, dedicated, going solo, going again, doing